Labas vakaras, sveiki įsijungę OptiBet A lygą. Šiandien 32 turas vėl vieši Kaune. Šiandien Kauno rajono Hegelman vienintelis šios dienos rungtynėse. Namuose bandys įveikti Gargždų Bangos komandą. Dabar mėlynai baltų komanda jau paliko ir sezoną mėlynai balti užbaigs. Be jo, čia puikiai išsisuko ten Robertas Vėževičius, dešiniuoju kraštu. Vėževičius, jo perdavimas. O dėl Ibo. Geras perdavimas tarp linijų, čia Dangubičiaus perdavimas Petkevičiui, rekordiškai ilgai. Banga laikosi prieš Hegelman, čia Bertašius. Mauriui Petkevičiui, čia smūgis į vartus, Bertašius. Sudėtingos, čia Bangos klaida gynyboje, Tiuikas baudos aikštelėje ir perimtas kamuolys, galima žaisti toliau, Matulevičius į kraštą, Ūkstų yra, daug pasirinkimo baudos aikštelėje, Tiuikas galva į skersinį. Vėl Cesinija, arčiau vartų. Čia kamuolys baudos aikštelėje, šansas Bangai. Svarbiausių pergalės prieš Šiaulius kalvius Filipas Dangubičius. Šiandien taip pat bando daryti dalykus ir siekia pergalę savo komandai, o tą pergalę artina Aleksas Sauza. Jo tikslus smūgis po tikrai labai gražios atakos kairiuoju kraštu ir Aleksui Sauzai belieka kamuolį pasiūsti į vartų plotą iš viso labo metro. Siunčia linkėjimus Aleksas Sauza. Na, turbūt ir visiems žiūrintiems šią transliaciją. Čia Konstantinas Šulcas, jo perdavimas, Paulauskas ir neiš... Ir galima žaisti toliau, rodo Robertas Aržgauskas. Tiesa, Bangos žaidėjas ten, atrodo, nukentėjo. Tiesa, žaidžiamo toliau. Košniakas. Perdavimas į priekį, nuošalės nėra, Didis Lutumba Pitakas jau baudos aikštelėje, Tiuikas, jo šansas, smūgis virš vartų. Atgal, per Klaudijų, tas čia siunčia kamuolį tolyn į priekį. Oi, kokia Šveikausko klaida ir gelbėja. Čia randa Paulauskas, šis išsisuka iš Armalo, Paulauskas baudos aikštelėje, perdavimas ranka, dabar čia Paulauskas dar ir geltoną kortelę pasiima, tiesa tikrai ne už pražangą. Ta kortelė yra už kalbas su rungtynių arbitru, o po tų kalbų viskas šiose rungtynėse ir baigėsi. Kauno rajono Hegelman komanda pratęsė savo gerą atkarpą, 6 iš eilės nepralaimėtos rungtynės, dar viena pergalė ir dar 3 taškai.